Žodžiu, hybridė sportuoja, netrukdo. Krisas piešia, aš montuoju. Visi su savom veiklom, bet va viskas, pasibaigiu montavimus, dar kavutės iššauna ir kelią. Kažkur kelyje pavalgysiu, nes šiaip man reikėtų visai paskubėti. Atrašė iš Airbnb, tai kaip ir sakė, į būtą reikia atvykti iki 5 valandos. Dabar jau yra tuo 11, o man kelio apie 4-5 valandos, tai žodžiu, biškį paspausim kelyje. Ir viskas, tai su būtų kaip ir viskas ok. Užbukintas, viskas, mokėjimas padarytas, priims viskas čiki, būtas paruoštas. O dėl bilietų dar tas pats requestas dega, tai nežinau, įtampėlė kyla. Nu, bet kokiu atveju, kaip bus, tai bus, vis tiek kažkas įvyks. Ok. Amigos! Time to go! We need to go the same picture to make the same picture by the car. Yeah, okay. Translatorį naudoja. Visi su translatoriais, nes kitaip neišeina. Pasalvo tu casa y que tenga un buen viaje. I hope you get home safely and have a good trip. Me too. It was nice to meet you. Bacanos. I was an honor that you have been in my house and meet my people. Big bang. Bueno. Good. Good luck with the gym. Thank you. Yeah. Thank you. Te hablaré para que me ayudes con el plan. No problem. Yeah. Just text me. No problem. All the best, amigos. Yeah. All the best. Cuídate mucho. Mucho. All the best. Bye-bye. Adios. Bye-bye. Amigos! Ciao. Tai baigiu privažiuoti savo namuką, butuką. Tenais bus kažkuriam iš daugiau aukščių. 300 per metrų. Ok. Reikės tik sugalvot, kur mašiną paliktų. Jau. Nu štai, radau parkingėlį, visai netoli čia, 100 metrų. Už šito namo, va tas mano namas, tai visai neblogai. Gal net nereikės niekur papildomai ir parkuotis. Visi čia pasistatė. Ir dabar pasitvirtinsim butelį, kad gaučiu raktus, visą kitą. Apsižiūrėsim ir tada reikės šiandien viską išsikrauti iš mašinos. Susinešiu būtą, kad mašina šiandien būtų visiškai tuščia. Žiūrės, kiek čia susisuksiu per kiek laiko. Ir gal šiandien jau net nuvarysiu plovyklą. Nu, kažkiek gal šiandien išsiplausiu, gal rytoj da baigsiu. O gal šiandien viską pasidarysiu. Bet paskui galėčiau ramiai sėdėti butelį, žiūrėnėtis COVID testus. Ir nesukt galvos dėl mašinos. Kaip ir šitas. Namukas.
turi žinutę, ką pasakyti reikia. Tik roti. Hola. Patricia dio un sobre para mi nombre de Claudio Camus en el Casilelo 413. Cuatro, uno, tres. ¿Claudio Camus? Sí. ¿Claudio Camus? Ajá. Nu, praėjom. Taip. Kaip suprantu, bus ketvirtas aukštas. Pinta. Ok. Taip, taip, taip. Taip, taip, čia kalnas realiai turbūt kaip jo žbutukas, bet Hebrytė nuomuoja per Airbnb. Matomai dabar per COVID-ą bizniukas sunkiai sukasi. Nu va, mano vaizdas. Į garažiukus. Gerai. O, čia buvau. Prieš du metus jau. Taip, taip, taip. Taip, taip, taip. O, dar bus staliukas. Movistaras. Viskas tvarkingai. Good. Gal spritukų yra? Nėra spritukų. Good. Viskas good. Reikia neštis tada daiktus. Ai, nors. Nors tas šeimininkas, iš kurio įsinuomau, sakė, kad namas neduoda svečiams parkingo. Parkingą turi tik tais gyventojai. Tai ne, čia nes ne viešbutis. Tiesiog žmogus turi lyčiną būtą ir nuomuoja. O tas receptionas šiandien, receptionas gan populiaru yra šiliai, kad nu, namas turi savo kažkokį tokį būdinti. Ok, einu. Nu štai, mano 3 mėnesių gyvenimas čia. Nu kaip, čia šitie 3 maišiukai, maisto likučiai, tokie sneksi, tai čia nieko rimto, o čia va jau visi tie daiktai. Jo. Čia, aišku, turėtų būti kaip turtingi ten tipo žmonės. Bilio, kiek pinigų primesta, tai aš centų prisimėčiau. Nissan X-Trail'o palūžusio, nu ne, palūžės, viskas geras. Rakteliai ir vietoje fauno Huawei'us už
7 eurų. Žodžiu, rich bitch. O centukų. Nu čia būtų gal koks. Būtų gal 2 eurai. Tai va. Ką, reikės turbūt viską išsipakuot, pasidžiavinu, kažkas dar netruputį padriekė. Likė visus daiktus taip pasispausti, nes pavyzdžiui, mėgmaišio niekad aš jo stipriai nesuspaudžiu, nes vis tiek mašinu, tai turiu vietos. Kai dviračio keliauju, tai visą laiką aš tai mėgmaišio visus dirželius suspaudžiu, kad kuo kompaktiškiau. Tai dabar viską reikės irgi vėl kompaktiškai grįžti į kompaktišką režimą. Jo, ir susipakuoti. Aišku, čia dar belia, kaip viską sugrūdau, tai atrodo dar biškį pasipūtė. Kai tvarkingai viską susidėsiu, turėtų būti viskas visai neblogai. Tikiuosi. Jo, atrodo, atskridau vakar. 12 ugnikalnių sukopiau. Ledynų pamačiau, paplaukiau, smaudžiau. Raftingą. Visko, po biškį. Ir praėjo tie 3 mėnesiukai. Nu bet va, paskutinės va, dvi dienos pas Joaną ir Krisą, tai buvo žiauri jėga, tauris metas turas. Ir šiaip su šeimyną pabaliavojom, palisėjom, pasimankštinom, gamtos pamatėm, gyvūnijos pamatėm, žiauri gerai. Toksai sakyčiau, stiprus kelionės užbaigimas, dabar va, tik liko niuansai, galima ir taip teikti. Ir štai, praėjus nepilnom 2 valandėlėm, 2 gal, jo, mažiau negu 2, apsidėliau daiktus. Tada, nu va, viskas jau kur kas protingiau ir gražiau atrodo, aš bent taip galvoju, ne? O pažiūrėkit, kaip mėgmaišiukas gražiai susipakavo. A, ne kumštukas, nu bet ir negriozdas. Tai va. Čia visas mano yra registruotas bagažas. Ten pusė išmetimui, o pusė turbūt atiduosiu Indrei su Filipė, nes išmest gaila. O reikia kažkam padovanot. Nu ką, žinau, čia nais ir šitie meškerytė, spinigėlis, ta prasme, krokodilai, dujos, ten dar trosas automobilio, nu, turusime, geri dalykai, tiesiog jie sveria ir man siūstis, nu, nelabai į Lietuvą. Meškeres tai niekaip neatsisiūsiu, ta prasme, net nestandartinis dydis, nieko aš jį neįkišiu. Tai va, čia nais bus mano registruotas, jo, nu, ką žinau, turisnė įranga, dar kas dasidėjo papildomai svorio, tai šalmas. Bandysiu atsisiųsti, atsiskraidinti, jeigu žiūrėsiu, tilpsiu į kilogramus kompresoriuką, šitos lasdelės, šalmos lasdelės, katės ir, nu, kaip ir viskas. Nu, dar va, pavyzdžiui, valymo rinkinukas lenzių, nu, tokie. Dasidėjo tų gramų, negaliu sakyti. Iš kitos pusės, ar išsimetė gramų? Turbūt, kad nelabai. Tai dabar kas liko? Šitas visas guzas. Jo. Tai čia yra mano visa elektronika, bet esmė tame, kad tarp tos elektronikos yra ir powerbankų, ir baterijų, ir daug laidų ir laikiklių. Tai kas yra laidai, laikikliai, viską dėsiu į registruotą, nes visas baterijas tu turi gabenti su savimi. Nu, čia yra tokia teorija, žinoma, gali ir praleisti. Aš, pavyzdžiui, kai skridau į Balį, tai pas mane buvo laptopas su pakrovėju, viskas buvo registruota. Bet geriau visas baterijas turėti su savimi, tai va dabar atsirokuosiu, kur su savim gabensios, o ką dar prie čianais pridėsiu. Nu, dar prie šito prisidės, žinoma, rūbai. Čia yra mano visi rūbai.
Žinoma, reikėtų daugiau apsirengti man pačiam prieš skrendant į Lietuvą, nes, nu, aš atskridau žiemą. Tai buvo minus 13 Lietuvoj, atskridau su kelnėm, džemperiu, striukė. Jo, tai reikėtų taip panašiai ir grįžti vien dėl svorio ir tūrio. Tai matysiu, kaip čia kas bus, kai viską pradėsiu krautis į tašiukus. Viskas paaiškės, kiek turi vietos ir kiek neturi vietos. Dar nekalbant apie lauktuvės. Tai rytoj reikės šitom turbūt, rytoj ir poryt turėsiu šitom pasirūpinti. O žinoma, keliausiu atgal į Lietuvą tai su žygio batais. O tos lengvesnius mesiu į tašį. Tai va, atrodo visai normaliau. Maista, žinoma, visai normaliai, to dar maisto turiu, viską ant šaldytuvo susikroviau, tai jau makaronų iššoviau, stengsiu kuo daugiau suvalgyti, nu ir viskas, ir paliks, jeigu kažkas liks, tikrai nesigabensiu maisto. Tai va, taip greitai čia per porą valandėlių ir susidėliau savo 3 mėnesių naudotą produkciją, įrangą, viską. Nu vis tiek, aplankysiu dar Indrę su Filipe, tai kurį va vakarą ar dieną susitiksim, pavalgysim kažką, pabendrausim, atsisveikinsim, pasisversiu daiktus, nes man reikės svarstyklių, nes mano registruotas yra 23 kg, nu taip, dažniausiai visur būna 20-23 kg, o rankinis būna tarp 8 ir 10 kg, tai šiaip 8, jei neklystu, reikės dar pasitikrinti. Tai va, tokie reikalai. Visai nėra šilta, nu, žiema neveltui, čiliai, tai įsijungiu šildytuvą. Nu, šiaip normaliai, ten nėra taip blogai, bet kojo šala, kai su kojom vaikštai. Jo, grįšiu Lietuvą, reikės fudžį nešti, taisyti, kad man lizdą sutvarkytų, suremontuotų ir tada jau vėl galėsiu naudoti. Šitas biškiai stabilesnis negu dabar su kuriuo filmuoju, bet ir lengvesnis, ir mažesnis. Nu žodžiu, bonusų visai neblogai turi, bet galėtų būti dar stabilesnis. Na, bet nėra ko norėti, 1000 eurų, tai kaip sisteminių fotoaparatų, tai nėra stebuklai. Tai tiek turbūt, nežinau ką daugiau papasakot, gal davai padarom klausimų atsakymų vakarėlį, šaukit komentarę, klausimą, o tada ne rytoj, bet po ryt atsakysiu, nes aš nematysiu rytoj, negalėsiu rytoj atsakinėti, nes tik tais rytoj vakarį kelsiu video, nu tai žodžiu. Tai tada padarom taip, ne? Pabandom komentarą, klausimėlį, gal kažkas jums ant liežuvio galo. Tai bam, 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 amigos. Ir tada pabendrausim. O aš dar pasitvarkau ir jaučiu, prigulsiu už poros valandų. Ir tada dar naktį parašysiu, kaip prieš miegant parašysiu tikit LT. Nes Europoje jau bus rytas ir tikiuosi šių teigiamų atsakymų, nes jau šknisu laukt. Peace out. Ciao. Nothing ever comes to me. In a steady stream, but you gotta keep on going.